susirinkom pasiruošti Baltijos tauriai, nes Baltijos taurė tai kaip tarpinis etapas prieš Europos atrankos varžybas. Nu ką, norėjom prisiminti šitą visus taktinius dalykus, tiek ginantis, tiek puolant ir susižaisti. Ir norim kuo geriau pasirodyti, kiekvienais metais keliam tikslą laimėti, ne visada pavyksta. Bet aš galvoju, kiekvienas sportininkas, futbolininkas tikslas turėtų būti kiekvienas varžybas laimėti. Tobulinti tai yra daug ką ir visur, visada yra ką tobulinti. Nu, norėjom pozicinį žaidimą, kad galėtume kontroliuoti kamuolį. Turim tokias žaidėjas kaip Liucija, Dovilė, kurios tą gali padaryti. Turim greitus kraštinius saugus, turim polėjas jaunas. Nu, galvoju, kad jeigu mums pavyktų kontroliuoti kamuolį ir išeiti greitas atakas, galim pasiekti teigiamą rezultatą. Nu, praeitais metais mes nuvažiavom, ten pusė komandos buvo nuvargę fone, o kitas pusė komandos buvo tik pradėjusi ruošti sezoną, nes praeitais metais rugpjūčio mėnesį vyko tas Baltijos. Dabar situacija kitokia, dabar reiškia visos po sezonų savo čempionatuose, Lietuvos čempionatuose, taip kad nėra didelės problemos dėl pasirengimo. Dabar tik tai susižaidimas ir smulkmenas visas, kad, kaip sakant, kad nebūtų smulkių klaidų, kad negautume nenubaustumų. Nuotaikos yra geros, kovingos iš tikrųjų, nes nulaukia principinė kova. Mūsų Lietuvos futbole dabar trūksta pozityvumo, tai labai norim jį įnešti ir pačios labai jau pavargom nuo pralaimėjimo ar lygiųjų. Tai iš esmės mūsų tikslas vien laimėti, parsivežti pergalę į Lietuvą ir akcentavom stovyklos metu labiau savo žaidimą, dar varžovų neanalizavom, kadangi reikėjo pirmą pažiūrėti savo žaidimą į gynybos liniją, ką reikėtų keisti. Per video analizės pamatėm, kad kurti mes galim, tačiau reikia visos komandos tinkamo apsiginimo, kaip per pasunęs rungtynę su Farerai žaidėm draugiškas, tai matėsi, kad trūksta pilnos koncentracijos, tai stengsime šitą ištaisyti. Aš manau, pažanga tai yra tikrai, nes labai gerai sukomplektuotas trenerių štabas. Turime ir analitiką, ir fizinio parengimo trenerį, ir asistentus, ir vartininkų trenerį. Nu, iš esmės, pilna štaba, kuris visų 100% mums padeda. Parodo vaizdo medžiagą, ką mes darom blogai, ką mes galim kitaip daryti, ko anksčiau nebuvo. Tai manau, kiekviena turi geresnį supratimą, kaip žaisti futbolą ir, manau, tikrai tobulėjom ir einam į priekį. Manau, mūsų varžybos šitos skirsis tom, kad mes labiau žaisim mąstantį futbolą. Stengsimės nežaisti tiesiog tolimų perdavimų ir kontratakom, o stengsimės kurti ir imti iniciatyvą, bendrai komandiškai presinguoti. Tai, manau, skirsis nuo praeitų metų žaidimo ir aš tikiu, kad mes šiais metais geresnės negu Latvija ir Estija, tik tą reikia įrodyti, kovingumą mes turim ir, manau, iš to neprarasim.